Kur jūs blogiečiai? Išlyskit. Sveiki visi, su jumis Prefix ir šiandien biški pažaisime Battlefield 3. Jau, čia mes biški palaksysim. O, mano kojos. Jau. Šiaip turiu ir ketvirtą Battlefieldą. Turiu nusipirkęs, nors aš jo nepirkau, bet turiu ketvirtą Battlefieldą. Tai, bet aš nežaidžiu jo multiplayerį, nes man trečias kažkaip, nežinau, geriau veikia turbūt. Geriau veža viskas ir taip toliau, nu tai va. Čia mačiu, jau mane kažkas nupynė, viskas bus. Įdomu, ką daro šitas daiktas. Įsiaiškinkim, kaip čia žitarau. Nu va, šitas konteineris bus mūsų priešas. The fuck? Jo, nemanau, kad šitam lėktuve bus, kad šitam žemėlapy bus lėktuvų. Nemanau. Kur jūs blogiečiai? Išlyskit. Aš ieškau draugų. Ne, pala. Kur čia tie draugiečiai? Kažkaip ir žodis draugiečiai. Draugiečiai. Turbūt ne vieną priešą nenušausiu, kažkaip... Kai nefilmuoju, nu tai čia viskas, visi tik lenda, kad tik nušautų. Kai jau filmuoja, tai nieks nieko, čia visi mane tik šautų čia. Čia aš tik auka būnu. O, matau, čia vyksta veiksmas. Aš išėsiu kaip čia Terminatoriaus. Oj, o Jėzus, ne. Oj, what the fuck, jau lagina, negaliu. Gerai, jūs mažiai. Metam granatą, rizikuojam. Gal kažkas užkips. Žuvelė kipk. Nekiba žuvelė. Dar gal vieną, užkipk. Kip. Ne, nevėliu. Gerai. Aišku, čia... Kažką nušoviau. Čia užribės, čia net negalima eit. What the fuck, tai kaip jie... Kas per velnės? What the fuck, tai kaip... Kaip jie ten atsidūrė, tai iš viso jie turi būti mirę, ten nežinau. Arba ten kažkoks yra išėjimas, pro kitur čia man perbėg greitai. Neįsivaizduoju net. Turiu dar granatų, metam. Auč. Gerai, ui, nu gerai, aš jau nestovėsiu, nes labai tingiu čia lauk, kol kažkas išlys. Bet jau turim vieną kilą ir... Ui, ten maniškius nereik šaudyt. Lendam. Gal čia išlysim, ką nors pajį. Lenkas, nežinau. Kažkas tai. Nežinau, kas čia per žmogus. Šiaip mes galim pasitikinėti, čia žinau, kad čia man normaliai lagina. Čia tas internetas, bet aš jau... Jau, galiu paskirti, va, naują internetą gavau. Kuris... Ai, tu, ku čia man lagina, tai va. Anksčiau naudojau omnitelį dabar. What the fuck? Kaip įmanoma? Leisk užlipti ant tais laiptais, pagaliau, va. Jaučiu, kažką ten siunčiu, nežinau, kad sudaro, va, mūsų vėliava. Puikia. Savina dirašo, jo, rai. Pim, toks klišo šautuvas pas mane. Pim. Pasimiau Misterį Lenką 2000 ir dabar jis man turėtų puikiai šaudyti. Einu aš su šautuvu, nematau priešų. Priešai mano priešai, aš atinu mano priešai. Ar patinka mano priešai, nepatinka mano priešai, mane minka mano, im granatą. Nemadinga mano granatai, granatį, auš. Granatį, mitų, mene, kulkas eina, nu. Kur čia mano kulkas? Neturiu granatų. Tas garsas duslus, ui. Peršokti reikia. Ding. Kažkam pridariau žalos ir kažkam padėjau kažką nužudyti. Toliau einame iš šaudų. Bim. Snaiperiai visur ten. Bim. Snaiperiai. Kažką nužudžiau. Pim. Na, ni. Pim. Dar kažką reik nužudyti. Din.